Labą dieną visa Tornado ir ne tik Tornado krepšinio bendruomenė. Sveikiname šiandien su jumis iš improvizuotos Tornado krepšinio mokyklos studijos, kur pradėsime podcastų ar interviu seriją, net nežinau, kas čia bus, kas čia gausis pas mus, bet šiandien turim pirmą svečią, kurį pažįstu turbūt jau 10 metų. Ir įdomus žmogus, ir kad būtų kuo įdomesnė pirma laida, būtent jį ir pasirinkom. Ir ponės ir ponai, nuotoliniu būdu galit paploti Šarūnui Zablockiui. Labas, Šarūnai. Visi. Labas, labas. Kaip laikaisi? Nu, ką žinau, gerai laikausi. Stengiasi. Iš karto einu prie esminio klausimo, kas man labai neduoda ramybės. Kaip mašina užsikūrė šiandien? Šiandien dar nekūrų, vakar ir užvakar tai gerai užsikūrė, ne, be problemų. Gerai. Gerai, įsivažiuosim po biškį, gal papasakosiu trumpai, kas čia bus. Manau, kad prabėgsime Šarūną pirmoje eilėje kaip krepšininką, o antroji daly eisim apie Šarūną, pakalbėsim kaip trenerį. Tai klausimas pirmas toksai, pirma ta pažintis su krepšinio kamuoliu. Kaip susipažinai su juo ir pirmas atsiminimas iš vaikystės? Taip, manau, kad pas mumis kur aš gyvenau Aleksote, kieme visi žaisdavo krepšinį. Tai manau, kad taip ir susipažinau pradžiai kieme su draugais, po to jau ėjau sportuoti krepšinio mokyklą. O toks kaip būrelis kažkoks, tai kur prasidėjo, kas treneris buvo? Pradėjau Sabonio krepšinio mokyklai pas Petronį trenerį. Čia tas pats, kur Šiauliuose dabar dirba su moterį? Taip, tas pats. Gerai, apie kiemą. Nežinau, kaip pas jūs čia Kaune, aš taip pat kaip provincijoje kaime augau, pas mus buvo paprastai viskas. Tas, kas moka gerai žaisti krepšinį, tam nėra problemų ir per gatvę pereiti, ir jukų pranegaudavo visai niekad. Kaip Kaune būdavo? Ar ten tas, kur biškai geriau žaidžia kieme, ar jis kažkokį autoritetą kieme turėjo, ar ne? Ir kiek apskritai ta kiemo kultūra, jinai svarbi buvo? Ir pačiam, ir... Jo, pas mus tai bent jau, kur aš augau, tai tas krepšinis tikrai buvo svarbu ir visi norėjo jį bent jau kažkiek mokėti žaisti ir visi žaisdavo, ta prasme, tai tie tokie jau, kaip čia tiesiogai, kad per gatvę galėtų perėti, tai visi kietesni, normalesni žaisdavo krepšinį ar bent jau sportuodavo. Tai, tai reiškia, ir mūsų tą provinciją ėmė, kaip suprantu, pavyzdį iš to Kauno. Gerai, apšilimui pažaisim vieną žaidimą, pasižiūrėsim, kas laimės. Reiškia, žaidimo principas toksai, aš tu vardinsiu 5 kiemo žaidimus, o tu man turėsi trumpai paaiškinti taisyklės. Ir pasižiūrėsim, ar pas mane ir pas tave kiemė tokius pačius žaidimus žaisdavom. Pirmo lengvesnio, pradėsiu dabar amerikankė. Amerikankėm tik karavanas čia, kur stoja į eilutę du kamuoliai. Pirmas metas, antras turi jį apmesti greičiau, kad išmesti iš žaidimo. Gerai, su šitu viskas aišku. Pas mus kieme vadindavo čempionu. Kiek žinau, Kaune vadindavo šitą dalyką ratuku. Antį sustodavom ratu aplink 3 taškį, vienas į vidurį. Tada kiekvienas metas tiek, kiek lenda jam. Ir kai baigėsi, skaičiuojasi to, kuris padavinėja kamuolį vidurinį, kiek jis surinka taškų, tada visi per vieną vietą prasisuka. Paskutinis eina po krepšių ir iškrenta ten pagal kiekvieno kiemo taisyklės, manau, ten po 2, po 3, po 1, gal žmogų iškrisdo, o likdavo vienas. Viskas aišku, šitų irgi problemų nėra, dabar sunkesnį duosiu. Mes tai žaisdavau, jį nežinau, iš kur jis atėjo. Ir 33 vadindavos. Nieko negirdėjau. Negirdėjau. Toks buvo pats dažniausias žaidimas, kamulio gadinimas. Reiškia, metė 3 taškį. Jeigu pataikai, meti toliau, kol nepataikai. Kitas meta iš ten, kur pagauna, jeigu įmeta, gauna 3 taškus. Bet nuo 21, jeigu nedameti iki krepšio, sudegi. Ir kitas galėdavo kelt bet kur kamuolį į lentą, į lanką, ir kamuolys nuskrenda į kitą rajoną, vis tiek turėdavo įmesti. Taip ir dieną kamuolį taip ir sugadindavo. Tai šitas nelabai man patiko, nes dažniausiai su mano kamuoliu žaisdom, tai geriau nežaiskai tokiu. Mes šitą žaisdom, bet mes kitaip žaisdom, mes negalime būti atrankyti ir žaisdom orę. Nu tai čia tipo kaip 2-1, mes 3-3 žaisdom. Jo, tik turėdavom įmesti orę. Ok, paskutinis.
šūdas ir karalius? Šito neprisimenu. Nežinau, aš nežinau. Reiškia, lygiosim, baigia. Gal kažką, bet... Yra taip, čia jau tas pats vaikiškiausias, kur palei baudos aikštelės perimetrą, nuo pat pirmo dargas... Prisiminiu, prisiminiu. Kur nepataikai ir tau kaupiasi tenais iki... Jo, ir tave ten pažadant gali, ir kol apieini visą ratą, tada stovi karalius. Tai žaizdą, tik aš netaip gal vadindam, bet prisiminiu. Ok, gerai, pažiūrėdėm padurniavom einant prie rimtesnių dalykų sporto mokyklą. Vėl, ką atsimeni iš tenai, ką pasiėmėjai, kokie prisiminimai, papasakok biškį apie treniruotės ir kaip pasikeitė nuo tų laikų, būtent tų vaikų krepšinis? Nu, aš manau, kad labai stipriai pasikeitė, kaip pagalvoju, pažiūrėjau, kaip dabar dirba viskas, kaip vyksta, Tai manau, kad labai didelį žingsnį žengia į priekį visas tas krepšinis ir tam individualiam tobulėjimui ir taip toliau, tai manau, čia net nėra kalbos. Aš nesakau, kad seniau blogai dirbdavo, bet ta prasme viskas tobulėja, kaip ir kažkokios technologijos tobulėja, taip tobulėja ir krepšinis. Galbūt visur efektyvesni pratimai, daugiau ten skiria fiziniam rengimui, įvairūs. Ta prasme visose srityse tikrai patobulėja. Negu, nu aš, kaip čia aiškiai pasakyti, jeigu aš galvoju, kad su mūsų ten ta karta, tai būtų dirba, kaip dabar dirba su žaidėjais, tai manau, ten būtų buvo dar daugiau tų krepšininkų gerų ir nors, aišku, ir taip buvo tikrai stiprių žaidėjų, bet manau, būtų darbo būtent dar aukštesnėm lygybėje. Kokiu principu tada tuo metu būtent pačio laikais vykdavo tie Lietuvos čempionatai? Kiek ten būdavo komandų, kaip į divizionų skirstė ir apskritai, iš tų laikų nieko neatsimenu, nes tikrai pats krepšinio būtent sporto mokyklos nelankiau ir nieko apie tai nežinau. Na, aš tai jau pasakau, aš taip irgi, kai vaikas, tai taip man kažkaip nelabai prisimenu, kad aš pato, kaip išėjau iš Sabonio mokyklą ir perėjau ten Chomičiaus mokyklą, pato nepasidarė Tornado mokyklą, vienas žodžiu, tai tenais prisimenu, jau tenais tai taip geriau prisimenu, tai mes žaisdam, prisimenu, kad žaisdam 3 kėlinius po 12 minučių ir man antrą kėlinį žaisdam 5, tai kaip ir dabar žaidžia, O trečią kėlinį jau žaisdavom, ta prasme, jau kaip treneris norėdavo, tai tie vas ir žaisdavo. Tokia būdavo tokias taisyklės, o divizionas tai būdavo, pirmas, man atrodo, 8 komandos būdavo, o antras divizionas būdavo kaip dabar, lygitas pats regionas ir ten visi žaisdavo, laimėdavo, to išeidavo. Tai va, būdavo žymiai sunkiau pult, nes tik 8 komandos žaisdavo pirmam, tai jau jį išėti pirmą divizioną būdavo tikrai labai sudėtinga. Bet pat buvo išėjęs į tą pirmą, ar ne visą laiką? Ne, buvom vieną kartą iki finalinį ketvirtą dėje prisimenu, bet ne šiam. Supratau. Toliau, baigėsi sporto mokykla. Ar nesibaigė krepšinis? Dabar labai dažnai daugeliu vaikų atsitinka taip, kad tu atrodo baigi tą sporto mokyklą ir iš principo tau ateina toksai pasirinkimas. Tu turi galvoti ir apie mokslą, ir apie sportą, ir kaip tuos dalykus suderint, kad atrodo potencialo yra, bet nežinai, ką pasirink, kaip pačiam gavosi taip, kad ir tos mokslus, ir sportą pavyko suderint? Aš tai nemanau, kad čia neįmanoma suderint, aš ir pavyzdžių daug turiu ir pats suderinu viską, tai noro tik tai reikia ir viskas. Gali kartais ten tokius gal, bet manau, kad viską ten, gal jeigu labai nori, gali susiderinti. Aš šiaip jau aš baigiau tą sporto mokyklą, tai man atrodo, 11 klasė, 12 klasė jau buvau jo navoti, po to universitetas buvo dar tik po metų, tai, bet ką žinau, viskas derino. Tai kas buvo pirmo, ar buvo tuo metinė LKAL, ar kaip jinai vadinasi, ar pirma buvo VDU, kokia buvo saka? Pirma buvo LKAL, metai LKAL ir po tų metų taip gavosi, kad VDU komanda mane pakvietė, bet tuo metu būdo taisyklės tokios, kad ne negalima žaisti jokiuose profesionaluose, jeigu nori žaisti studentuose. Tai aš dar tada pasirinkau taip vadovų. Ir žaidžiau 2 metus, kol tos įsiklės vėl pasikeitė, tada po metų vėl grįžau į Jonavą. Tai va. Vadovų visą laiką buvo toksai prestižo reikalas, susirinkti ten geriausią hebrytę ir sporto mokyklų visų, jam ten biškiai ir su mokslais padėdavo, kiek žinau. Kaip pačiam ten konkurencija?
Buvo ten, ar daugiau jinai tokia sveika buvo? Nelipo ten Hebra viens kitiem per galvas? Ne, būdavo konkurencija, tai, bet ta konkurencija gerai, mes per treniruotės būdavo, nereikėdavo tenais, kaip pavyzdys, treneriui yra lengviau, nereikia raginti, kad stengtis, nes visi nori žaisti, tas prasme, nesistengsi, dar kažką po to negausi minučių ir taip toliau, bet žaikščias ribūtė mes ten labai gerai stardom visi. O treniruotėse, tai taip, tai būdavo konkurencija, būdavo visą laiką daug žmonių, pas mus 15, būdavo 16 žmonių komandai, tai dar ne visi papuldavo po to į tą, vadinkime, dvilktuką per varžybas, tai. Ar iš tų, su kuo tuo metu teko sportuoti, ar kažkas pasiekė daugiau, sakykime, krepšinį, išėjo iš to vadovų, gavo geresnius kontraktus, išėjo stipresnius klubus, ar buvo ten tokių žaidėjų? Stipresnius, tai čia, nu taip, tai buvo, ten net labai daug gali paminėti. Iš tų būtent kalbė apie tos, kur mes buvom pirmą, kaip aš atėjau. Apskritai, su kuo teko komandai žaisti va, iš tų vadovų laikų? Tai teko, tai daug su Mačiuliu, su Jankūnu, su Kalniečiu. Bet jie vėliau atėjo, aš taip įsivaizduoju. Ne, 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 tuo pačiu metu. Tuo pačiu metu. Taip, taip. Ne, Mačiulis atėjo tuo pačiu metu, Jankūnas metais prieš Kalniečius metai po. Ten vardin daug jie labai gali, su kuo teko žaisti, bent jau varžybose, tai tikrai. Iškevičiai, nu, sako, čia turbūt visi žinote, kas žaidė vadų, tai man, kol aš ten buvau tos 6 metus, tai tikrai teko su daug žaisti. Gerai, dabar toksai klausimukas, pabandysim šitą išlaikyti kaip tradiciją. Žaidimas toksai, tau dabar reikia kaip žaidėjui, įsivaizduok, tu esi žaidėjas, ir reikia išsirinkti, bus du startiniai penketai. Vienas, abiejose tu pats turi būti pagal poziciją į kažkokią tai, ir turi išsirinkti dar 4 žmonės pagal poziciją šalia savęs. Bet pirmas penketas būtent su tai, su kuriais esi žaidęs aikštelį, kada nors. Bent minutę, ar 3-3, ar 5-5 gali pasiimti bet kurį. Bet tai nebūtinai, sakykime, turi būti geriausias, ten labiausiai žinomas, bet su kuo tau pačiu maloniausiai aikštelį turėjo būti. Man su ko? Aš tai toks netradėsiu, man... Patik tokia, aš jau baigiau biškelį žaisti ir kaip žaidžiau miesto lygoje ten visur, ta prasme, tai man su Vaidu Styga toksai labai gar, kažkada garsus krepšininkas buvęs. Tai, Kauno Lavera, tai, jau savo komandą. Ar neka, kokia ten buvo? Alytis žaidės, man atrodo, jo, ir užsienį žaidės tikrai labai buvo smagu žaisti. Paskui, taip paimčiau savo kolegą. Trečias, kur irgi nekartą. Styga. Aha. Kuris Styga? Aha. Nu, jisai visko žaidžia, bet tai, tada aš jį, jeigu taip pagal pozicijas, tai imčiau kaip ketvirtas, save į trečią statyčiau. Ok, gerai, toliau judam. Nu, tai tada žaidėjas būtų Grigaliūnas. Mhm. Ko dar reikia čia centro, ne? Nu. Taip čia užklupai, reikia pasakyti anksčiau, būčiau pasiruošęs. Nu, mes turim laiko, mes niekur nesame. Klausime. Sunku nesuhakyti. Šantrų. Pasko, aš ant galo lošim. Sakysiu, ne su ko geriausia lošia, bet su ko mano nebuvo, būdavo smagiausia lošia. Tai, nežinau, imčiau tada gal Tomas Masiulis. O takuojančių gynėjo. Palauk, tai prisiminsiu. Ai, žinok. Imčiau, jeigu taip kažkurį sezoną čia teko padėti tornado, prisimenu ir man labai patikdo žaisti su Justu Valčiuku. Tokio. Jisai dabar yra Amerikoje. Tai tada gal jisai būtų žaidėjęs, o Grigaliūnas būtų atakuojantis gynėjas. O tokia komanda. Nu, dėliojam šiaip metai. Dabar sunkesnis biški. Dabar gali imti šalia savęs 4 bet kokius pasaulio žaidėjus.
su kuriais nežaidėt, bet kurie, sakykime, tavo asmeniškai gal imponuoja, kaip asmenybės krepšininkai, gali dėti savo į tą penketą ir bet kokius keturis pasaulio krepšininkus šalia savęs pridėti. Iš karto. Šis mano mėgstamiausias žaidėjas, mano pats geriausias visų laikų žaidėjas. Antras Kobe. Šakas būtų. Didelis. Ir čia dabar paskutinis gal tas būtų sunkesnis. Čia šitais viskas aišku. Nežinau, galimčiau Domantas Sabonį, man jis dabar labai patinka, aš jį stebiu kažkaip. Va toks būtų. Tai tu pats save tokiu trečiu laikai, ne? Tu lengvas kraštas. Nu, tai aš daugiausiai žaisdavau trečiu, bet man galbūt po to vėliau lengviau žaisti būdą ketvirtį. Po to užtekdavo, būdą kažkaip lengviau. Bet man, taip prasme, jokio skirtumo nėra žaisti, kokiai pozicijai, man svarbu žaisti. Aš galiu ir centrą žaisti, galiu ir antrą žaisti. Visur tekia yra pažaisti. Gerai. Su šitu kaip ir aišku. Judam dabar toliau, sakykime, tie vadovų laikai grįžai, kaip minėjai, toliau šitą į vėl LKAL. Nu, dabartinė MK, nacionalinė krepšinio lyga, ne? Jau, tada ir buvo nacionalinė. Jau buvo, ne? O po vadovų jau nacionalinė tapo. Kiek dar metų po to toj nacionaliniai? Jonava buvo, aš kiek atsimenu. Ja, po to metus dar žaičiau. Ir kur tas lūžis buvo, sakykime, kai supratai, kad gal užtenka jau? Kažiko čia kaip žaidėjas kalnų nenuversiu ir ar buvo mintis iš karto jau link to treniravimo patraukti ar palaipsniui visas tas dalykas brendo? Ne, tai iš pradžių ten, aš kaip ir jaunas pradėjau treniruoti, kad Dainius galimybę suteikė patreniruoti, aš po to ir žaisdamas treniravau, bet atsirado šeima, tas ir nenorėjau niekur blaškytis, prisirišau prie to, kaip sakyt, prie miesto. Pradėjo geriau siektis treniruoti, man didesnį pasitikėjimą gavau daugiau grupių ir po to teko rinktis, tai dar tikrai turėjau ten tokių porą pasiūlymų normalių, bet tada pasirinkau, kad gal geriau aš treniruosiu, neblogai sekasi, patinka ir tada dar žaidžiau kokius gal 4 metus regionų lygoje ir treniravau, bet dar po to laiko jau pasidarė per sunku, paprasčiausiai reikia rinktis arba tą arba tą. Pasirinkau treniravimą. Kokios pirmos grupės buvo? Ar ten visai nuo pabiručių susirinkdavo ir jau gavai kažkokius ten paruoštus? Kaip tuo metu apskritai darbas buvo organizuojamas? Kiekvienas su savo grupė dirbo? Ar kaip dabar treneris jau gauna paruoštus vaikus iš pradinių grupių ir jau su jais kažkokių siekia rezultatų? Ne, pati pradžia buvo iš vis gavau tik tai, dabar galvoju, ir vieną, gal dvi grupės. Buvusi aukoro mokyklai, jos jau tokios buvo pasiauprinktos, bet reikėjo pačiam ten, po to pasirinkti tiesiog pradinio rengimo dvi grupės, vienoje gal buvo kokie pirmokai, antrokai, kitoje trečiokai, ketvirtokai, kažkas tokio ir ten metus dirbau tik su tom dviem grupėm. O tokia kaip po rinktinė, kuri buvo pirma, ar 2000-ųjų jau tokie buvo, ar kažką turėjai dar prieš tai, kur teko eiti jau su jais per čempionatus? Nu, ne, dar. Nu, tai turėjau po... Dabar taip jau sumėlot gal po metų, kokiu, man atrodo, galvau 95-ų antrą komandą. Ir tokiai buvo, kaip vis tiek įprinkti, nes kito antrą komandą, ten tai daug tų darbo irgi įdėta buvo ir vaikai tokie buvo šaunus, kaip sakant. Gal dar po metų gavau jau 2000-osius, jie tokie buvo jau, kaip sakant, nuo pradžių iki galo. Pati pradžia su 2000-aisiais. Kaip viskas buvo, kokie pasiekimai, kaip viskas palaipsniui papasako, kokios savo prizmės, kaip tie vaikai augo, kaip žaidėjai, nes turbūt tikrai viena iš geriausių Tornado laidų apskritai. Tai aš manau, kad ir jie kaip augo ir aš, tai taip nemažai, aišku. Žaugo. Nu, pati pradžia buvo, tai kaip ir dabar pas mus tom pačiom taisyklėm prisimenu susirinkau visus vaikus į vieną krūvą, kaip sakyt, geriausius. Jų ten buvo gan... Gal net ne visus aš susirinkau pradžiai, tokį didžiąją dalį, bet dar tikrai buvo tokių įdomesnių vaikų pas kitus trenerius, man atrodo, kažkaip taip, aš dabar kaip prisimenu. Bet aš
kiek pamenu, kad jų buvo daug tokių neblogai žaidžiančių, bet aš pirmą sezoną lašiau jos perskiręs į dvi komandas. Žaidžiau tokias padaręs abi dvi lygias komandas ir nežaidžiau miesto pirmininkų. Noriu biškį grįžti dabar į tą kiemą, taip. Mano vaikas pats irgi sportuoja ir jau, sakykime, jau kai įsibėgėjo tas sezonas, kai jie dalyvauja varžybose, treneriai akcentuoja, kad geriau į tą kiemą neit, nesidaužyt, nesilupt, traumų prevencija, visa kita. Kaip pats galvoji, kiek tam kieme ugdosi žaidėjų charakteris, kiek jie ten išmoksta luptis su tais visais gatviniais, kurie ten nelabai moka tą krepšinį žaisti, bet ar nepersidoda tas po to užsigrūdinimas tiem vaikam į aikštelę, kai reikia jau varžybose dalyvauti? Aš tai esu už tai, kad eitų jie. Pas man sakau, yra netgi praktikai B, kad ateina vaikas murzinas į pusfinalį. Į pusfinalį murzinas rankos, o jisai dar prieš tai kiemė žaidė su draugais. Nu taip, čia žinai, tai dienai gal ir bus kažkur ten truputėlį blogiau, bet manau, ateity tai tikrai ten kiemė įgauni labai daug geros patirties. Įvairiai ten, kaip tu sakai, kad ir išmoksti tą netiesioginę prasme, bet šiaip užsigrūdinę, išmoksti laimėti, žinai, pralaimėti ir aš tai už. Aš pat žaisdau daug kiemę, man draugai daug žaisdau kiemę ir man tai čia, ten sakau, kad, nu, vis tiek, tas vaikas, aš sakau, ne tiek ten pavarksto, jeigu ir pavarksto čia, žinai, šiai dienai, kas čia pralaimėsi, bet ateity tikrai jisai įgauna ten labai daug ir aš tai nieko prieš, nei vieną vaiką nesakiau, kad neįtų kiemą žaisti krepšinio ar ten dar kažką, man tai čia. Ta trauma gali gauti ir šiaip neatsargiai, eidamas čia laiptis. Šiandien dienai, Šarūnai, dabar ta kiemo kultūra, jinai bent kiek yra panaši į tos 90-osius, kas tada gatvėse dėdavosi, kai tu turėdavai 3 valandas laukti, kad sulauktum savo eilės pažaisti, vis tiek pats dirbi su vaikais. Ar jie žaidžia, ar jie daugiau kitas laisvalaikio formas pasirenka, nes jiem ir taip tų treniruočių to krepšinio užtenka. Nu, aš tai jų nesiku ten, žinai, jie žaidžia ar ne, bet aš galiu pasakyti, tai ką aš matau pas save per langą. Tai prie manęs yra prie namų 2 aikštelės guminės, tokių, kur mes neturėdavom. Nu, iš vis nebūtų tokių niekur, tai jos apytuštis tokios. Jeigu vienas kitas vaikas mėto tenais, tai viskas, bet apie ten, kad žaistų kažką, tai labai retai matau. Tai va, tokia ir kultūra. Gal čia tik tai pas mane rajone taip yra, bet pas mane čia tikrai daug tų gyventojų, tai bet. Nelabai aš ten matau. Dažnai tuščias. Pas mus tikrai, kaip sakai, nebūdavo tuščia, net reikėdavo laukti, kad pažaisti. Jeigu nueisi, tai po to gal. Eiliai nereikia stovėti dabar norint. Gerai, neužsibūkimte šitą liūdną gaidą. Einam dabar mes biškį jau prie vyresnių, prie vyrų. Pačiam teko. Pirmas tas toks blynas su vyrais, aš kiek atsimenu, buvo Tornado RKL rinktinė, taip? Ten būdavo tuo metu geriausia Tornado vaikai surinkti ir tas toks buvo pirmam divizionė RKL žaidėt. Kaip ten ta buvo tokia pažinti su vyru krepšiniu? Ar vis tiek jau gauni gatavą produktą, jau tie vaikai užauginti, ten daugiau taktiniai dalykai prasideda. Papasakok apie tas patirtis. Nu, taip, man ten tas regiono, aišku, aš ten buvau žaidęs visur, bet va, kaip iš trenerio pusės, tai tikrai ten labai daug pasiėmiau, nes ten su kiekvienom varžybom pasiėmiu, ta prasme, kažką naujo išmoksti, nes visie kitose komandose žaidžia ten ir nu, žaidėjai patyrė, buvo LKL krepšininkų ir treneriais, kaip paidirbis to video, tai labai daug pasiėmė, nes ten tave du. Kiekvienas varžybas kažkas, nu, vis tiek tie jaunuoliai tokie jau eina į vyrų krepšinį, jau darėsi vyrais, tai man tai, sakau, labai ir padėjo ir man labai patiko, nes man pasisekė, kad buvo labai, aišku, ten visko būdavo visokių ten tų problemų ir to, bet šiaip didžioji dalis tų vaikinų, kur žaidė, jie ir dabar kažkur žaidžia ir šiaip tokia kaip geri, kaip žmonės buvo, man, sakau, vien tik geriausiai prisiminimai. Dabar Tauragė. Vis tiek turbūt jau reprezentacinė miesto komanda, aš taip suprantu, ten jau reikalavimai visai didesni,
Kaip ten sekasi? Nu, šiaip viskas yra labai fainai, tenais tikrai organizacija aukščiausio lygio, aš net nesu matęs, kuris žaidęs, tai vadų gal tai panašiai būdavo, bet kitur tai tikrai galėtų pasimokyti, kaip viskas, sakau, kaip vyksta, kaip vadovai ten visko rūpinasi ir ten medicina. Man labai patinka ten, gal dabar mes truputėlį tų pergalių čia pralaimėjom keletą kartų tokių per tas, bet čia tas visas virusas išmušė iš vėžių. Aišku, norėtųsi gal daugiau treniruotis, bet situacija yra tokia, kad geografiškai ne pačioj geriausiai vietoj tų radietai, kiekvieną dieną nepristreniruosi, bet šiaip viskas patinka, komanda surinkom, manau, tikrai neblogą ir kaip krepšininkus, ir kaip žmonės, tai yra dar daug, aišku, ten darbo, nes vis tiek praktiškai nuoja komanda, bet šiaip man labai patinka, net negaliu nieko pasakyti. Kažkokius tikslus yra klubo vadovybė iškėlus, ten ketvirtas išėjimas atgal į nacionalinę, ar... Nu, tai, vadinkim, ne, galbūt tikslas užimti aukštesnę vietą negu pernai. Pernai buvo, man atrodo, šešti, tai reiškia šiemet, nu, taip, toks mes garsiai gal nekalbam čia, kaip kiti mūsų kolegos, bet jo, nes aš kaip pas buvau, kai dirbau regionuose Tornalė, po to Žalgirį, tai tas lygis labai stipriai pakilęs. Šiemet, sakau, iš vis, aš to net netikėdavau, kalbėdavau su treneriais, ten kitais draugais, kurie treniruoja kitas komandas, bet dabar kaip pažaidėm, tai tikrai matas ant kiek, labai stipriai pakilę visur filmavimai, visi analizuoja. Vakar, sakau, buvom Ukmergėje, tik pamačiau Ukmergės salę, kaip ten viskas vyksta, kaip įrengta, kaip ten irgi žmonės dirba, pristatymai kokie, tai tikrai, lygis labai pakėlęs ir įdomu, sakau, čempionatas. Manau, kad ten tarp 10 kokių komandų, tai per vieną, dvi pergalės gali pakilti, nusileisti, prasme, visur reikia važiuoti, pasiruošus, kaip sako. Tai va. Aš dabar grįšiu biškį atgal truputį, pats buvai papuolęs jau ir į tą Žalgirio dublerių sistemą prie bendravardžio Šaro. Kaip tenai, sakykim, kad ir ne pagrindinių trenerių, kad ir asistentų, bet kaip tenai sekėsi prie visos sistemos pritapti ir ką jis ten pats pasiėmė? Tai manau, kad sekėsi gerai pritapti ten, ką žinau, viskas tas tie metai buvo tikrai tokie įdomus ir tai pasiėmė, aišku, aš čia kiekvieną dieną, aš sakau, iš kažko, jeigu tu nori iš kažko pasiėmė, tai iš ten irgi, žinau, kaip sakyti, tiek to, visur, tiek treniruočios, tiek kaip treniruotėse, tiek kaip vat pas juos viskas vyksta, kokia ten filosofija, koks ten visas krepšinio stilius, kultūra, ta nes visur yra kažkas kitko. Tai aš manau, kad kai ką tikrai pritaikau ir savo dabar darbę tiek su vaikais, tiek su Tauragė. Šarūnai, dabar vėl, kiek teko girdėti, Tornadas turėjo tokį susidarymą su Žalgirio krepšinio mokykla, kad tie talentingiausi vaikai papuolo į tą piramidę. Regionų krepšinio lygą, vėliau, jeigu viskas gerai juda nacionalinė ir taip toliau. Ar vis dar vyksta šitą tokią mainų programą ir ką pats apkirtai apie tai žinai ir pakomentuok? Aš manau, kad vyksta. Ir dabar yra žaidžiančių tiek dublerėse Tornado auklėtinių, tiek regionų lygoj. Manau, kad Žalgiriui, manau, iš esmės šiaip iš vis nėra skirtumų, iš kur tie vaikai ateis. Bet gal iš jų dabartinės to Žalgirio mokyklos, bet jeigu šiaip tu būsi geras žaidėjas, tai tu gali ateiti iš kaimuko kažkokio ir iš kito miesto, jeigu jie matys, kad tas žaidėjas tikrai yra talentingas ir, sakau, jisai kažkada pravers ar pagrindinės komandos, ar bent jau dublerių duris, tai tikrai Žalgiris, manau, sugebės prisivilioti. Dublerius jau nacionaliniai lygoj žaidė praktiškai, dabar liko 3, jeigu neklystų žaidėjai, pernai dar 4 buvo. Ar painiai? Nado, ar... Ne, 5 pernai buvo. Šiemet yra 4. Bet Murauskovas už Taviškį neskaičiuoju.
Ačiū, aš gal iš tornados. Apie tavo užaugintus jau grinai, kur tu jau nuo mažiukų, kurie atėjo. Galvoju pats kaip treneris, kaip galvoju, kiek toli gali eiti tas pats Justas Ramanauskas, Karolis Babušis, ar matai juos kažkur tai kažkur aukščiau? Na, aš manau, kad Karolis su Justu tikrai gali eiti iki tiek, kiek, nu, nežinau, LKL'as, manau, nelubas tikrai. Tiek čia, žinai, daug nuo jų priklauso dabar, aš kaip čia tik tai kartais pasišnekam, ne, aš matau, kaip jie treniruojas, ne nieka, bet žinant jų charakteris ir kiek pas mane būdavo, tai net aš nebejoju jais ir tikrai, žinau, ir tikiu, kad, nu, ten tai jų darbo etika ir viskas, tai manau, kad jie tiks bet kokiam treneriui. Dabar abudu išaugę ir susitvirtėję, tai manau, kad LKL'as tai nelubas jiems tikrai. Gali žais kažkur ir užsienį ir Europoje dar stipresnėse lygose. Daug ko priklausys nuo jų, ypač svarbus, manau, bus kiti metai, kokį žingsnį įdės, kur jie eis ir kaip pasisuksiu ten keliai. O Nedas dabar žaidžia, Joniškį, manau, irgi neblogas variantas, mačiau, gauna daug minučių žaisti. Nedai, tai manau, kad irgi gali tikrai žaisti, bent jau dar laipteliu aukštesnėm lygį, bet turi tikrai įdėti daugiau darbo iš savęs. Nes aš žinau tikrai, kad jį reikia paspausti visą laiką ir manau, treneriai tą mato, tai bet tikrai gali jis dar pakilti. Ai, Gytis dar. Su Gyčiu šešto zonas iš jūs kažkaip man tai nelabai noris komentuoti, aš jo tai tikrai tikiu ir manau, kad jis gali žaisti, bet aš jo, sakau, net pažįstu, kaip jis šiemet žaidžia, bet tai čia manau, kad yra, nu, ten, vadinkim, dubleriuose niekas neturės geros tokios statistikos, nes jie ten žaidžia visiems ir duoda minučių, žaidžia visą laiką 12 žaidėjų, jam gal Gyčiui reikia kaip tik daugiau turėti kamuolį savo rankose, jis toks yra daugiau, nes prieš vieną žaidėją, bet matosi, kad tikrai pasitikėjimą praradęs ir atlieka tik tai tas tokias gynybinės daugiau funkcijas, bet, nu, aišku, jis dar metas jaunesnis, bet šiaip nežinau, nes nori man čia viešumą komentuoti, bet aš tai juo tikrai tikiu ir manau, kad jisai galėtų būti tikrai, jie, man Karolis, Justas ir Gytis pačio gali pasiekti tokį patį lygį, tiesiog yra visas trys visiškai skirtingos stilius yra žaidėjai. Tai va, nu, gal Gytis iš tų, tik tai kuriems reikia ilgiau prisitaikyti. Jūs tai gal greičiau ten galima pristaikyti, Pabušys, vadinkim, ten iš vis kitokios stilių žaidėjus, o Gyčių reikia ilgiau pripras prie visko. Tai, o dabar aš nežinau, kur ten bėdos, gal jis per antrus metus dar nepripranta, gal dar kažkokių yra problemų, nežinau. Jis kaip ir žaidžia kiekvienas varžybas, bet taip žaidžia, kaip, nu, pasmatyti, niekada nežaidžia, nežinau. Kiek domėjausi tą 2000-ųjų kartą, nuo pat pirmo iššūkio, nuo pat pradžių turėjai komandai Tautvydą Kupstą, kuris tuo metu buvo komandos lyderis ir visą galą aukštesnis už tiek už Justą, tiek už Karolį, bet jeigu neklystų 16 ar 17 metų, iškeitė tornado aprangą ir išvažiavo į Ameriką. Ar palaikai su Tautvydu ryšius ir ar žinai, kaip jam pačiam tenai sekasi? Palaikau, šiemet gal kažkaip daugiau mes čia taip pabendravom, čia jisai buvo toje Lietuvoje ir jisai čia kaip čia pasakyti, mokėsi nuotolinius, nes ten pasidė, ar ta valstybė buvo uždaryta, ar kas, aš net nemilosiu, norėjau jį pasiviliuoti pas savį komandą, bet nesigavo, nu, palaikau aš su juo ryšį, ką žinau, jam sekasi liktais neblogai, bent jau, kaip jis pats sakė, jis pats jo noras yra pakilti aukštesnį divizioną, nes šiai dienai žaidžia ten trečiam, tam divizionai jis nori pakilti į aukštesnį, ten ar į antrą, ar į pirmą, aš tiksliai nežinau, bet ir nežinau, ką ten, kaip ten viskas vyksta, kokiu būdu ten reikia pakilti, tai, bet palaikau, susirašom kartais, ar ten pasveikina su gimtadieniu dar kažkas. Vasarė čia buvo užėję aplankyti manęs į tai treniruotę, tai aš ten su nemažai tų auklėtinių palaikau ryšį. Nu, kiek jisai pasako, kad jam sekasi gerai, o kaip iš tikrųjų yra, nežinau. Dabar Šarūnai grįžtų, aš vėl biškį atgal. Taip norėtųsi pasilyginti tą vaikų krepšinį ir vyrų krepšinį.
Kas pačiam yra didesnis iššūkis ir didesnė svajonė? Ar, sakykime, jau su vyrų klubu iškovoti kažkokį tai rimtą trofėjų, ar kad nuo mažens išaugintas kažkoks tai vaikas taptų ten, sakykime, profesionaliu krepšininku ar žaisti Eurolygoje, ar galų gale NBA kontraktą pasirašytų, ten būtų pašauktas top 20, kas pačiam būtų didesnė svajonė ir didesnis iššūkis? Nesunku pasakyti, man tai, nežinau, aišku, norėčiau labiau eiti su vyrais dirbti, bet negaliu sakyti, kad man neįdomu ir su tais su vaikais, jeigu tu dirbi gerą organizaciją, su gera komanda, tai ten gali tie žaidėjai būti ne patys geriausi, bet, nu, nežinau, man tai tiesiog tas krepšinis įdomus ir ten, jeigu aš jau kažką dar dirbu, tai dirbu normaliai, jeigu ne. Jeigu, ta prasme, nepatiktų, aš nedirbčiau, ar su grupė, ar su ta kažkokia komanda. Bet, aišku, norėčiau palaipsniui perėti prie daugiau gal prie vyrų krepšinio. Bet, žinant, čia tas pats tokia, tai, žinai, sunkus čia klausimas. Šiaip aš negalvoju labai čia į priekį, kur dabar, ką dabar darau, kur esu, tą ir dirbau, po to laikas parodys. Ar stengias santykius su buvusiais žaidėjais palaikyti, sakykime, tie, kur baigė sporto mokyklą, kad ir nebūtų ten vedantis, ar bendrauja, kaip tu sakai, kaip su Tautvidu, ar pasveikina su gimtadieniais, ar susirašo, galų galio tie, kas kažkur tai žaidžia, ar pasižiūri, kaip karjera sekasi? Taip. Nu, ne tai čia net ne tai, kad stengiasi kažkas, bet taip natūraliai gaunasi, nes ypač tie, kurie dar žaidžia, tai mes automatiškai kažkur susitinkam visą laiką ar ten. Jo, tai taip būna, kad pasveikina su pergale, ar su gimtadieniu, ar aš jiems pamatęs, kad gerai sužaidžia kažkas, ten ar žinutę parašai, ar dar kažką. Taip, tikrai bendraujam su vienais daugiau, galbūt su kitais mažiau, bet tiek iš tų, kas žaidė, yra tų RKL pas mane, ten tie 95-94 metų tie vaikai, tai tikrai iš tų labai daug bendraujam, nes jau daug kur žaidžia, tiek iš 2000 metų. Tai. Ir su tais, kurie gal nevežia šią krepšinio, dar su keletą bendravim gerai, tai nežinau viskas. Okay, dabar turiu vieną tokią klausimą, kaip tėvas. Labai, man asmeniškai toks atrodo, labai tas krepšinis pasikeitė, kas liečia vaikus, pačio tėvų požiūrio į tą vaikų krepšinį. Aš kiek atsimenu, ten kiek mes žaisdavom, tais laikais tėvai varžybos nevaikščiodavo. O dabar būgnai palaikymas, mamos, tėčiai ir visa kita. Kaip pačiam sekasi išlaikyti santykius su tais tėvais? Nes vis tiek, ateina tėvais, jis nori matyti vaiką žaidžiantį. Ir kaip pavyksta rasti tą aukso viduriuką ir išlaviruoti visoje toje situacijoje, kad išlaikyti gerus santykius tiek su vaikais, tiek su tėvais? Nežinau, čia vis tiek tam krepšinė šiurtu. Nemažai metų, tai per tos metus įgavau tos, kaip sakant, patirties jausis, kaip su kiekvieno yra individualiais, su kitais skirtingais, ir yra tėvų, su kuriais iš vis nereikia į konfliktų, jokių problemų nėra. Žmonės supratingi yra viskas, bet aišku, būna ir konfliktų viskas. Darbas su žmonėm tai toks nėra lengvas, bet manau per tą savo tokią ilgą praktiką. Įgijau tokios patirties, kur kaip ką reikia kartais pasakyti, kartais patirti, gal kartais kažkam greičiau pasakyti ir man visai neblogai, man čia gaunas iš labai, jeigu kažkas tenais ir nepatenkintas, aš dėl to labai nepergyvenu, nu, svarbu, kad tiem vaikams kas gerai būtų, kad jie žaistų tą krepšinį pamildus. O jeigu reikia su kažko, kad kartais tėvo ar mama tenais pasikalbėti, ar taip, vieni supranta, tai kiti nesupranta, tai čia viską būna, bet aš tai manau, kad man visai neblogai sekasi su jais. Ja. 10 metų į priekį, kur pats save labiau matytum? Ar vyrų krepšinės, ar su vaikais labiau, ar jeigu būtų galimybė ir toliau bandytum derinti tos du dalykus? Nežinau, manau, kad jau ten, kur kad jaučiausi gerai. Ar vyro, ar nesvarbu, ar vaikų, ar jau su jaunimu dirbus, bet kad aš jaušiuosi patogiai, kaip sakant, ir gerai, ir kad ten, kad galėčiau kažkur tobulėti, augti, žinai, o ne vėl tą patį per tą patį kažką. Aš nesakau, kad ten paėmas antrą kartą, vadinkime, nuo mažiukų dabar
čia yra tas pats, bet ne tas pats, čia viskas kaip ir gerai, bet nu, noris vis laiką augžinį, kad ir toje organizacijoje kažkurioje, kurioje esi, kad jinai auktų, kad jinai populėtų, kad ne, kad jau negrįž prie tą pačią, kur būsit, aš neplanuoju, aš medus į priekį neplanuoju, nežinai, kad čia bus tengis tą dieną padaryti viską, ką gali ir viskas. Gerai, Šarūnai, judėsim mes po biškį prie pabaigos. Prisimenam, turėjom čia mes tos penketukų rinkimus. Dabar pabaigai dar noriu vieną žaidimą su tavim pažaisti. Dabar tu esi treneris jau, nebe krepšininkas. Į startinį penketą tau vaik nereikia. Noriu, kad vėl padarytum du penketukus. Tai pirmas penketukas bus iš tų žaidėjų, kuriuos tau teko kada nors treniruoti. Ha. Nu, tai jūs tą pasimčiau, Ramanauską. Emilį pasimčiau Baltrimavičių. Jis dar yra liuliukas, bet jisai aš kažkaip jo tikiu. Tai iš visų kartų gal po vieną pavinsiu, kad tai būtų sažiningiausia. Ką aš tu šiandien. Nu, gal aš kažkas ir dabar. Nu, tai gerai, jūs tas būtų Emilis. Iš 26 paimčiau Armandą. Balsevičių. Ir dar dalyko, ne? Pasimčiau, bet man labai, iš tikrųjų, labai tikėjau to žaidėjų, bet jiem taip tikrai traumą sugadino, manau, jis būtų šies, pasimčiau, buvo Vislavas Razumnos, toksai pas mane žaidė. Atsimenu. Pato žaidė, labai, nu, aš manau, kad jo galimybės buvo labai, labai, labai didelės, bet tos traumas jam pakišo koją. Jis jau ten ir Jonavoj buvo, visai ten labai stipriai, tai. Rodė, aš kiek atsimenu ir... Tikrai toksai neįlinių fizinių savybių yra. Nėra lengvai treniruojamas žmogus, bet jeigu jį su jo randi ryšį, tai aš galvoju, kad jisai galėjo tikrai labai, labai toli nuėti. Ir pasimčiau Gytį Mačionį, du pirmą gimimą, bet aš jį pasimčiau, nes aš man, mano žaidimo visam supratimui ir šiaip kaip žmogus, jis man labai tinka toks irgi yra universalus. Kaip. Irgi vinčiu savo vandą. Nu, okei, okay. Ir dabar paskutinis, reiškia, tu gauni kontraktą su Eurolygos komanda, biudžetas neribotas, su žaidėjais santykiai puikiausiai gali imti, ką nori. Ką ir iš NBA gali dėliuoti startinius penketus rankos atrištus? Šešių laikų? Taip, NBA? Tie, kas dabar žaidžia, ar karjera turi būti nebaigę. Čia Eurolyga neįpirta, imčiau Lebroną. Galima viskas. Lebronas, Lebonis. Imčiau, toks centras man labai patinka, mano Europoje jam šiuo žiauriai gerai centras žaisti. Žaidė Clippers, dabar perėjo į Los Angeles Lakers, Montrezlis Harrelis, žinai. Ilgą plotį imčiau į centrą. Imčiau Kawhi Leonardą. Kiek jau čia pasakiau, keturis? Tau vis žaidėjo reikia dar. Tai Lebronas žaidėjas. A, Lebronas žaidinės pas tai. Nu, gerai. Ne, jeigu žaidėjo, tai galiu pasakyti. Imčiau tą Morantą iš Memphis Grizzlies. Tai kad jis tritaškų nepataip. Nesvarbu, tai ten bus. Arba Kampazo. Na, Kampazo yra gerai. O asistentas kas būtų pas tave? O čia iš kur? Irgi nesvarbu, ką nori, gali imti. Mane gali pasimti, jeigu nori. Imčiau Pablo Lasko, man labai patinka, aš žiūrėjau vaikusias Madrido Real varžybas, tai man jau daug metų tas jo ir stilius, ir visas, kaip šiandien, filosofija man prie širdies. Gerai, Šarūnai, ačiū, kiek mes čia užtrukom, nežinau, 30-40 minučių, ačiū tau, kad pakalbėjai, visai smagu buvo, tikiuosi, susižiūrės ir visiems. Aš taip galvoju, kad gal čia bus ne paskutinis, planuoja matyti, pasikviesti dabar vieną iš Lietuvos kylančių žvaigždžių, Paulių Murauską. Aišku, norėčiau gauti Facebook platformai bent šitą laikų, 100 laikų šito video ir tada pasikviesim Paulių. O to tarpu, ačiū, kad buvai ir pabiškiai atsiginėjom, sėkmės rytoj mašiną. Įdomu ir malonu, eisiu pabandy dabar. Pabandyk, žinok, nes aš tai neužkūriu. Gerai. Gerai, geros dienos. Viskas, Šarūnai, dėkui. Tikiuosi, kažkas čia gavosi mums.